Венас, верас, а что не информуя. Матите швару вайзда. Гирдете кокибишка гарса. Ир будьте тар панащу жмоню. Pojūčiai, teikiantis daug teigiamų emocijų. Jungia tūkstančius individų pasaulyje. Vienybė. Muzika. Mintis. Šviesa. Technologija. Ir menas. Your future in the mix. Rugpjūčio pirmą dieną. Trakų pilis. Festivalio didžiausias dienraštis Lietuvoje – Lietuvos rytas. Festivalio energija – Lamborghini, Power of your future –